Na, labas vakaras, taigi draugai, pradedam savo dieną, varom dabar remontuoti pasačiukų, arterį keisime, todėl pradedam savo dieną, pažiūrėkite, laukia visai gražu. Nu va, senas starteris mūsų. Kaip atrodo visas? Atrodo kaip ir geras, ne, iš pirmo žvilgsnio. Bet čia jį pasikeitėm į, ta prasme tikrai su tėčiu daug vargom, kol jį pasikeitėm, daug buvo nervų ir panašiai, bet visą čia išėmėm ir panašiai ir vis dėlto pakeitėm. Pažiūrėk, tai yra rankas. Pradžiui, pasikeitėm starterį, dabar mašina kūrėsi taip džiaurė figenai. Dabar aš paėmiu, ten susikau viską, atsukau šitą ratą, pamatėm, kad amortikui visio reikės keisti, amortiką jau visą. Ir dar vieną dalyką, kurį reikės pasikeisti, tai radiatorių, todėl tėtis dabar išvažiavo paimti radiatoriaus, o man reikia dabar išimti čia vieną kitą varžtelį, atsukti ir žiūrėsime, kaip čia būtų paprasčiau išimti viską, kad paskui tą radiatorių greitai išimti ir pakeisti. Geriausią darbą žinoma jau padarėm, starterį pakeitėm. A dabar beliko visi kiti dalykai. Šitą detalę nuėmiau. Taip čia tipo, o, profas, aha. Taip žiūriu, čia atsukau viskas kaip ir normaliai, čia juda viskas gerai. Tikrinu toliau, ten atsukau vieną. Visas juda, viskas kaip ir tvarkoj. Ir čia yra vienas varžtas. Niekaip negaliu atsukti, tarsi, niekaip. Nu, nieko tėtis atvaris. Pažiūrėsim. Tarsi, aš biškį buvau durniukas, dėl bamperio nuėmimo reikėjo posūkius išimti ir tada ten atsukit labai lengvai siemą, tai va, biškiuką stupit, bet nieko, kai apie maštas nieko labai neišmanau, tai su tėčiu būnu ir mokusiu, tai yra labai gerai manyčiau. Tai va, pasikeitėme starterį, radiatorių, amortizatorių, todėl visai produktyvi diena palyginus buvo ties maštinas taisimu. Viską pasidarėme, ką reikėjo, dar žydama prisisukam durės, dėl to, kad jos labai tenai plėšinė plasmasės, dar kitą plasmasę prisisukam, žodžiu, aplamai apsitvarkiam pastatą labai gerai, o tai, manyčiau, yra tobula. Dar žydama netgi subą prisisukam, kad nelaksytų visą per visą bagažinę, todėl. O dabar judame namo pavalgyti, nusiprausti. Na, tikrai gražu. Afigenai. Ir vasarą būna gražu. Tai va čia susitvarkėm, kaip ir sakiau, čia. A taip. Aivaras irgi susitvarkęs, pavargęs, jaučiasi gerai. Mama įdėjo šiukles išvežti. Ir įdėsime, draugai, kažką tai paveikti mieste. Primena man tiek daug, ta prasme, nostalgija iš Mazdos laikų, kai grinai kiekvieną dieną atsisėdavai mašiną ryte, Mazda, užkurdavai Mazda ir vis laiką šitą dieną tik tai ir tada toks Mazdos kvapas, tas toksai garsas, viskas taip taip tobulą, tokia gera nostalgija, taip tobuli prisiminimai, tos mes nesiduodat kaip gera, taip norėtųsi vėl taip gegužis, šilta, gera ryte, užkuria Mazda, važiuojam į mokyklą. Tobula, tarsme, tikrai tobula būdavo. Na, bet nieko, dabar irgi nesiskundžiam, turim sutvarkytą pasatą, gražiai važiuojam, gerai mokamės, viskas kaip ir normaliai, todėl bent jau tiek irgi yra labai gerai. Laukinėje gamtoje pastebėjimą labai retą gyvūną, ypač šioje zonoje, Aivaro kambaryje. Čia laukinio gyvūno vardas yra Herkus. Ta prasme, čia neįtikėtina, kad jis yra mano kambaryje. Tai yra tikrai pasaulio stebuklą. Mums tikrai buvo didžiausia garbė tai užfiksuoti ir pastebėti. Ne, šiaip realiai, tai vieną kartą ateina, bet labai retai. Tiesiog jis mano kambarį atsiduria, tai wow, o ne, Herkau. Viskas gerai, gulėk, neliečiu. Bet po to aš klausios lovą ir tau teks dinkti iš čia. Na, aš ir kaip tau nepatiktų tai. Kodėl klausios lovą, taip gait dėl to, kad, nu taip gait, 11 valandų, bet dažniausiai sudėtinu epizodą. Ir nepakloju lovas ir taip ir užmėgau, taip tiesiog paimu, taip nulūštų, šviesą dega, Aivaras miega. Tai kažkaip reikia dabar pakloti namo lovą, bet pirmiausia padaryti 41 atspaudimą, todėl patakink ir du. Pradėkim. 3, 2, 1. Vien. Pavyko padaryti. Dabar galima pasklot lovą. Nors ne kartais, galvoju, va, filmuoji ir nori tiesiog miegoti. Rytas kartas tiesiog toksai.
bet kartais būna, kad tiesiog nori lytin kuo daugiau ir viskas yra nuostabu. Kartais, kaip ir sakiau, būna tokių dienų, kad sunkiau biški. Vis tiek patinka tai daryti. Tada vis tiek darai tai jau labai ilgą laiką, labai didelės sėkmės nieko nesulauki, bet vis tiek nenustoji tą daryti. Ir tai tik tai manyčiau įrodo, kad tai darai dėl savęs tikrai, o ne dėl kažko. Tai... nu va, pasiklojau lovą. Kimariukas lengvai. Tai va, draugai. Varo montuoti šį epizodą ir varome mėgoti. Dar viena diena baigta. Lieba, kad rūtai paštas nedirba, nes dar vienas sunta atėjo. Bet nieko, reikės pirmadienį ryte prieš valantį braką pasiimti tą siuntą. O šiaip, ačiū jums, kad esate čia. Ačiū jums, kad prenumeruojate. Ačiū jums, kad vis dar žiūrite. Ir sutiksime rytoj. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Dar viena diena praėjo, ta prasme, kartais būna tokių nuostabių dienų, taip kartais taip, filmuoja viskas apie vieną, kad tiesiog filmuoja toks, sakai, tam, kad nieko gero nepertikiai. Bet čia nėra toj per viduriuką diena, grinai, kai kaip ir viskas gerai, kaip ir nežinai, todėl viskas liuks. Bye bye, net nežinau, ką čia šneku.